labai rimtai ir užtemdė visą vakarą. Šį vakarą man būtent tą traumą, jis ir gerai žaidė visas paskutinės rungtynės ir pagrindinis centras mūsų ir žmogus tokiai kilimo fazei. Po traumą visą laiką reikia paskui laukti, kol vėl sugrįžta. Taip kad man labai sugėdo nuotaiką. Bet ką padarysi, toks gyvenimas. Nežinau, apie mėnesį, sako daktarė, bet tai čia parodys tolimesni ten tyrimai. Nu, turim. Matė, turim. Čia nieko nepakeis, kad čia mes dėjuosim dar kažkas. Gal reikės ieškoti, aš nežinau, kokie bus traumo, tada pamatysim. Nu, tai dabar neišduokit varžovom paslaptis. Kažką tai ieškosim išeities, kai visuomet ieškom. Čia verkimas ar kažkoks nuliūdimas nieko nepadės, tiesiog reikia ieškoti ir nuo pat sezono pradžios. Taip atsitiko, tai buvo ir pernai ten Stanionės ir Kuliuvietis iškrenta. Ieškom, darom. Šventa vieta tuščia nebūna. Tiek šio klausimo. Ar varžovai nustebino šiandien? Taip, jie žaidžia šiek tiek kitokį krepšinį. Greitesnė ten jau tokį drąsesnį, net šeštas numeris ten pabandė iš toliau mest, Jucikas, tai matėsi, kad treneriai nesėdė sudėję rankų, kad kažką tai ieško, dirba ir žaidimas visai kitoks, sakysim, negu kad buvo čia su Klaipėda, su to pačiu Pasvaliu ir man kaip šiauliečiui tai smagu, kad Šiauliai pakiltų, kad rodytų gerą žaidimą, taip kad esu optimistas. Jūcikas metų nu, tai buvom sutarę. Nes aš galvojau, kad Gvezdauskas ar Čepulis man yra pavojingesni žmonės. Tai geriau, tegu meta būsimo žvaigždės negu esamos. Tai dažnai tai būna čia, gal truputį nukrypsiu, bet čia iš gyvenimo, kad priklauso nuo įžaidėjo, nuo trenerių, ar dar kažkas, tai galbūt taip labai skaudžiai paveikė, kad pamatėm, kad nebežais Vaidas ir tokia reakcija, taip pat aš galvoju, ir žaidėjai reaguoja, o taip gerai žaidė, dabar įmetė taškus ir jau guli ten ant grindų, tai nu, toksai nemalonus stresas, tai aišku, gal kažkiek veikia. Dėl to taip ir gavosi, kad truputį krito ta žaidimo kokybė, žaidimo energija. Nu, šiandien jis matyti jaudinosi, kadangi jis čia yra buvęs. Tai netaip aš iš jo tikiuosi ir netaip jisai žaidė paskutinėje metu, tai rėmėmės kitai žaidėjais.